Įgyvendindami projekto Green Enter for Death veiklas, svečiuojamės organizacijoje Hegelman Group ir bendraujame su šios organizacijos atstovu Kirilu Trofimovu. Labai svarbu paminėti, kad šio projekto įgyvendintojams yra labai svarbi asmenų turinčiųjų klausos negalią integravimas į darbo rinką. Taip pat žaliojo verslo bei tvarumo filosofijos įgyvendinimas įvairiausiose organizacijose. Na ir Kirilai, pirmiausia, norėčiau, kad jūs trumpai papasakotumėte apie organizaciją, kuriai atstovaujate. Malonu, Laura. Esu vienos iš Hegelman Group kompanijos vadovas. Mūsų kompanija vadinasi Hegelman Multimodal. Pats pavadinimas jau nurodo į tai, kad mes užsiimam tarptautinio pervežimų veikloje ir vykdome tarptautinius pervežimus, kad lengviau suprasti, tai yra pervežimai tarp kontinentų, tai yra Europa, Amerika, Europa, Azija ir atgal. Ir mūsų organizacija specializuojasi būtent ant tolimųjų kraštų pervežimų ir mes specializuojamės kiek gabenimo jūriniu transportu, tiek gabenimo oro transportu, tiek gabenimo automobiliais ir geležinkeliais. Paskutinioji ypatingai dabar šiuo metu Lietuvoje įgauna papildomą pagreitį, tai yra geležinkeliai viena iš dalių būtent žaliosios filosofijos, apie kurią galėsime pakalbėti šiek tiek vėliau. Akivaizdu, kad esate klestinti inovatyvi organizacija, suteikianti galimybę dirbti tikrai gausiam darbuotojų ratui. Koks jūsų organizacijos požiūris į klausos negalią turinčiuosius darbuotojus? Laura, žinokite, mes kaip ir turbūt bet kuris Lietuvos darbdavys turime iššūkius pritraukiant darbuotojų. Mes nebijome apie tai kalbėti dėl to, kad gerų specialistų visais laikais visada buvo netiek daug. Turbūt galima daug kalbėti ir diskutuoti HR temą, bet mes būtent norime pasikalbėti dėl klausos negalią ir aplamai darbuotojų. Tai aš galbūt neišskirčiau jų. Mūsų organizacija yra pilnai pritaikyta bet kuriam žmogui. Kirilai, patvirtinkite, kiek jūsų organizacijoje šiuo metu dirba specialiųjų poreikių turinčiųjų asmenų? Šiuo metu mūsų organizacijoje dirba virš 60 žmonių, konkrečiai su mūsų krovinių specifika ir keli iš jų turi specialiųjų poreikių. Socialiai atsakingos organizacijos šiandien neabejotinai orientuojasi į žaliąjį kursą ir tvarumo filosofiją. Kaip visa tai atliepiama yra jūsų atstovaujamoje organizacijoje? Hegelman grupė jau ganėtinai seniai yra pasiėmusi žaliąjį kursą. Jau pagalvojame apie tai, kiek kuro mes sudeginame, nes tai yra CO2 emisija. Mes pagalvojame, kaip tai sumažinti, kokiom priemonėm. Pavyzdžiui, mūsų priemonės yra siekti turėti naujausią autoparką, kuris yra šiuolaikiškiausias ir atitinka pačių paskutinių ir aukščiausių standartų. Taip pat mūsų siekis yra turėti žaliąjį parką. Tai reiškia, kad mes važiuosime su to pačiu vilkiku, tik tais naudodami žaliąjį kurą, tvarų. Mūsų vienas iš tikslų būtent šių metų išanalizuoti, kaip konteinerinėme versle, kurį mes važiuojame, tai reiškia iš Klaipėdos uosto, yra paimami konteineriai, vežami klientam, išsikraut, pasikraut ir tada grąžinami į uostą. Kaip šitą grandinę paimti ir padaryti vietoj mums visiems priimtino dyzelinio vilkiko, kaip tai paimti su žaliu transportu. Tai reiškia, kad vilkikas būtų varomas dujomis. Mes turime jau ganėtinai išvystytą dujų pakrovimo stotelių skaičių. Užkrėsti organizacijos atstovų žaliojo verslo ir tvarumo filosofiją nėra lengva. Kaip jūs, Kirilai, į šitą filosofiją traukiate klausos negalią turinčiuosius savo organizacijos atstovus? Pritraukti žaliajam kursui nėra lengva. Žmonės turi savų nusistatymų, savų idėjų, yra unikalus kiekvienas. Bet mūsų grupėje nuolatos yra skatinama tiek vaizdo medžiaga, tiek mokama medžiaga, tiek pačiais mokymais, kas tai yra, su ko tai yra valgoma, kaip tai yra svarbu. Ir turbūt kaip kiekvienam žmogui, jeigu mes kartosime mandagiai, gražiai formai, turbūt kiekvienam turėtų tai atliepti, išgirsti ir atitikti mūsų filosofijos.
Asmenų turinčių klausos negalią įdarbinimas, integravimas į darbo rinką organizacijoms išties yra nemenkas iššūkis. Kas galėtų palengvinti šitą iššūkį ir paskatinti organizacijas, kad jų darbuotojų gretose tokių asmenų būtų tik daugiau? Hegelman grupė mano, kad svarbiausia yra kalbėtis. Kalbėtis, sakyti apie tai, kaip, kas, kokie. Iš tikrųjų, žmogus turintis klausos negalią, kaip mes jau ir išsiaiškinom pokalbio pradžioj, jisai turi visas identiškas galimybės, kaip ir absoliučiai sveikas žmogus. Todėl mūsų filosofija grupės mes neišskiriam jų. Žinoma, pritraukti tokius žmonius yra ganėtinai sudėtinga. Manau, kad Lietuvoje vis tiek vis dar yra tas toks mąstymas, kad jeigu žmogus turi kažkokią tai negalią, reiškia jisai bus kaip darbuotojas neįgalus. Tai yra mitas, kurį mes lygiai taip pat norime ir sutinkame griauti. Žmogus turintis klausos negalią turi turbūt net geresnį susitelkimą negu žmogus kalbantis telefonu su kitais, kalbantis apie tai, kaip jisai vakar ką praleido. Jo susitelkimas gali būti konkretesnis, jisai gali aštriau pagalvoti, jisai gali nepamiršti detalę, kuri yra labai svarbu pačiai logistikai, nes logistika susidaro iš daugybės detalių smulkių. Manau, kad mums kaip organizacijos atstovams būtina apie tai kalbėti. Mes turime paneigti tus mitus, kad žmonės su klausos negalia yra kitokie. Ne, jie yra tokie pat. Žinoma, turbūt žmogui, kuris turintis negalią ir bandantis ir ieškantis rinkos savos vietos, jisai nežino, kaip jį priims. Todėl manau, kad tokie pokalbiai, Laura, kurie vyksta tarp mūsų šiandieną, yra toks padrasinimas jiems. Yra mūsų atvira žinutė, kad mes esame pasiruošę ir esame atviri kiekvienam. Mūsų durys yra atviras žmonėms, tiem, kurie nori dirbti. O kad turi specialių poreikių ar neturi, aš manau, tai kiekvieno žmogaus individualioji savybė, kuri jau pasilieka antrame plane. Žinoma, mūsų atveju mes nepamirštame apie tai pagalvoti iš anksto, nes, kaip pavyzdys, įsirengiant biuro patalpas, mes labai kruopščiai apie tai esam pagalvoję ir atitinkame visų standartų ir tokius poreikius turinčių žmonių. Pati žaliojo verslo ir tvarumo filosofija taip pat yra nemenkas iššūkis organizacijoms. Kas galėtų palengvinti šitą iššūkį? Laura, žaliasis kursas tikrai turi nemažai savų iššūkių. Žinoma, tai papildomas investicijos, tai papildomi sprendimai. Mes turėtumėm turbūt ne tik kaip transporto atstovai, manau, kad ir atstovai iš kitų verslo šakų, sektorių, norėtų siekti to kaip būtinybę, kaip tikslą. Žinoma, be palaikymo vyriausybės tai tampa dar didesniu iššūkiu. Mes tikimės, kad Lietuvoje šis kursas bus skatinimas ne tik kompanijų organizacijų lygyje, o vyriausybiniam lygyje, kad tai bus siekiamybė, kad tai bus palaikymas ir kad būtent žalio kurso mes matysime per visus ateinančius artimiausius metus. Ir tvarumas, ir asmenų turinčių specialių poreikių įtrauktis į darbo rinką yra atsakingo verslo misija, tikslas, atsakomybė. Kokie su šia sritimi susiję yra jūsų organizacijos tikslai ir vizija? Vienas iš mūsų organizacijos tikslų skatinti specialiųjų poreikių turinčių žmonių įsitraukimą į verslą, integraciją į darbą, į visuomenę. Jeigu užsimanėjai darbo, užsimanėjai karjeros, tai manome, kad tikrai puikia vieta yra būtent čia, kartu. Jeigu kalbame apie žaliąjį kursą, tai žaliasis kursas visada dabartiniai visuomenė yra tas tikslas, kurį turbūt mes norime matyti. Juk atėję nusipirkti paprastų marškinėlių arba kažkokių pieno produktų parduotuviai, mes norime pasižiūrėti, ar tai pagaminta tvariai. Mums nuo to yra skaniau. Manau, kad dirbti organizacijų, kurioje yra skanu, yra papildomas malonumas ir nauda.